Labadiena, mėly Bernardinų skaitytojai ir klausytojai. Šiandien kaip tik pasitinkame paskutinį sekmadienį prieš gavėnios kelionę, prieš ilgą, bet reikalingą kelionę 7 savaičių iki didžiojo prisikėlimo ryto. Ir šita evangelijos nuotaika kartu ir man priminė kitus Jėzaus palyginimus apie fariziejus, apie jų veidmainiškumą ir apie tai, kad mes neturėtume tokie būti. Turbūt kiekvienas esam savo gyvenime sutikę tokių žmonių, kartais gal labai didelių žmonių, svarbių, po kurių santykio mums nebūtinai norisi su jais vėl susitikti. Ir atvirkščiai, turbūt kiekvienas esame susitikę tokių žmonių, kurie palieka tam tikrą šilumą, tokį gerumą širdyje. Ir aš iš karto prisimenu, prieš keletą metų, kai buvau Amerikoje, norėjau susitikti su vienu žmogumi, apie kurį buvau skaitęs jau prieš 40 metų, įsivaizdavau tikrai, koks jisai didelis žmogus, kiek jisai iškentėjo, kiek daug padarė dėl mūsų tėvynės ir truputį aišku jaudinosi, koks tas susitikimas įvyks. Ir jisai, tas susitikimas mane labai nustebino. Nustebino kuo, kad to susitikimo metu tarsi pasirodė, kad ne tas žmogus yra čia svarbiausias, bet kad tarsi tas žmogus taip mokėjo viską perkeisti, kad liktai aš čia esu labai svarbus. Ir po to susitikimo aš galvoju iš tiesų, kad nebūtinai tokie dideli žmonės yra neprieinami. Turbūt žmogaus tas didumas, dvasios, sielos didumas yra būtent ir pasirodo per jo tokį nuolankų ir pagarbų santykį su kitais. Taigi, iš tiesų, kaip mes galėtume pasiruošti tai kelionei 7 savaičių, turbūt kiekvienas esam ėję trumpesnę ar ilgesnę piligriminę kelionę ir pasiėmam vandens, gal kažko užkasti, sužiūrim kokie batai, galų gale pagalvojam, kokia mūsų kryptis, navigacija, kad nepasiklystume. Tai jo labiau šitoj kelionėj mes turim pagalvoti, ar mes tinkamai jai pasiruošę ir kokių priemonių galėtume pasiimti į tą kelionę ir turėtume pasiimti. Tai tada pasižiūrėkime, kągi mums siūlo šios dienos bažnyčios liturginė tradicija. Ir manau, kad siūlo tris dalykus pasiimti arba atsižvelgti į juos. Tai pirmas tai yra atidumas aplinkai, kurioje aš esu. Antras dalykas yra pagarba kitam, sutiktam tos kelionės metu. Ir trečias dalykas yra kelionės metu žvelgti į savo širdį. Ne tiek į kito rūpintis kito širdimi, bet visą dėmesį sutelkti į savo širdį. Taigi, pirmas tas atidumas man, kaip tik savo aplinkai, man primena būtent ta vieta, kai sakoma, kad žiūrėk, kas tave veda, nes aklas aklo nelabai gali nuvesti tą gerą, tikrąją tą kryptimi. Ir todėl kartais aš galvoju, kad mes savo žemiškoj kelionėj kartais linkę susikoncentruoti tiesiog į savo tą artimiausią aplinką, kaip dabar vadinamą socialinį tą burbulą. O čia manau, kad Evangelija kviečia mums būti atidiems, matyti, kur mes esame, matyti aplinkinius. Ne dėl to, kad savo kelionėje juos sukoncentruotume savo žvilgsnį, bet kad suprastume, kokioje mes aplinkoje esame ir kad tą aplinką, tos žmonės, kuriuos mes aplinkui sutinkame, galėtume paaukoti, atiduoti Dievui, Dievo valiai, Dievo rankas. Antrasis dalykas – pagarba. Čia skaitiny kaip tik girdime apie tai, kad turime
turėti pagarbą savo mokytojams visų pirma. Ir iš tiesų, pagalvokime apie savo mokytojus, kiekvienas juk savo, turim savo vadovus galų gale. Žinom daug anekdotų apie tai, kaip kokie vadovai negeri, kaip jie mūsų neišklauso. Bet kaip tik pasistengim per šiuo metu kažką gal gerą padaryti savo mokytojams, savo vadovam. Galų gale, kas yra tas mūsų mokytojas? Juk tas mūsų mokytojas yra kažkuria prasme kiekvienas mūsų kelyje sutiktas žmogus. Iš kiekvieno galime kažko tai pasimokyti. Ir iš tikrųjų kartais būna skaudu, kad mes sutikę nebeparodom tos tinkamos pagarbos, taip pat ir mes krikščionis. Pažiūrėkime, kokius mes komentarus rašome dabar ypatingai tomis svarbiomis temomis vienas kitam, kaip mes reaguojame. Tai čia irgi kvietimas, kad parodykim pagarbą tam kiekvienam sutiktajam šituo gavėnios laiku. Ir galų galia tas trečias momentas, trečias, kaip sakyti, aspektas, kad mes turime dabar ypatingai žvelgti į savo širdį, jis aišku susijęs su Jėzaus palyginimu apie rastą savo akyje ir krislelį brolio akyje. Tai kaip mes galim šitą susikoncentruoti, kaip šitą galim pasiekti mūsų kelyje, šitoj ateinančioj gavėnios šitam kelyje. Tai mano manimu, kad tai galėtų padėti būtent tokia perspektyva, kaip mes Dievą statome į pirmą vietą. Jeigu mes Dievą statome į pirmą vietą, tada mums tikrai lengviau pastebėti tai, kas yra mūsų širdyje ir mažiau kreipti dėmesį į tai, kas yra brolio akyje ar brolio širdyje. Būtent šitokia perspektyva tarsi sustato viską į savo vietas. Todėl prisiminkim šituos tris dalykus ir tikiu, kad jie tikrai padės pasiruošti ir pradėti šitą svarbią kelionę, kuri baigsis po 7 savaičių didžiuoju prisikėlimo rytu.